Pagrindinis technologinio amžiaus iššūkis tenkantis šiuolaikiniam žemės ūkiui - tai tvarus jo vystimas, orientacija į tiksliosios žemdirbystės sprendimus. Šiuo metu Lietuvoje tikslaus ūkininkavimo sistemas taiko apie 10% ūkių. Jų poreikis auga kiekvieną dieną. Ūkininkai ieško technologijų, kurios padėtų mažinti išlaidas, nemažinant gamybos ir išlaikyti stabilų dirvožemio našumą bei sveiką aplinką. Būtent tokių sprendimų ir idėjų daugelis jų galėjo rasti šių metų parodoje Ką pasėsi. Nemažai naujovių žemdirbiams pasiūlė ir Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnyba. Vis daugiau žemdirbių domisi tiksliai ūkininkavimo sistemomis. Kokias paslaugas dėl tiksliai ūkininkavimo kūrė konsultavimo tarnyba ir kokios dar yra planuojamos ateityje sukurti? Labą dieną, Rimtautai. Labą dieną, Ramūnė. Galbūt Lietuvoje skamba kaip naujovė, bet realiai tas tikslusis ūkininkavimas, žiūrint iš agronominės pusės, tai yra tos pačios įprastinės technologijos, tik tai galbūt taikomos ne viso ūkio ar regiono lygmenių, bet konkretaus ūkio, konkretaus lauko, konkrečios lauko vietos lygmenių. Na, jeigu apie paslaugos, tai žinoma, šiuo metu mes labiausiai koncentruojamės į tręšimą, į dirvožemį ir visą tai, kas su juo susiję. Tai konsultavimo tarnyba teikia paslaugas, kurios yra orientuotos į dirvožemio ištyrimą ir ne tik šiaip ištyrimą, bet ir dirvožemio sudėties arba būklės įvertinimą ne tik viso ūkio lygmenyje, bet ir atskiro lauko lygmenyje, nes vienas iš tikslio ūkininkavimo principų tai yra sudaryti tam tikras zonas lauke, kurios po to dirbamos arba taikomos technologijos būtent pritaikytos šitai lauko zonai, šitai lauko vietai, ar tai būtų tręšimas, ar tai būtų sėja, ar tai būtų kitas technologinis elementas. Dar vieną tokį kaip informacijos šaltinį, kuris leis ūkininkui priimti tam tikrus sprendimus, naudos bepiločius orlaivius. Tai bepiločiai orlaiviai, jie irgi labai gali surinkti daug naudingos informacijos apie lauką, kadangi laukas ne tik fotografuojamas, bet atliekama tam tikras skenavimas multispektrinėmis kameromis, kuris leidžia ne tik vizualiai įvertinti tam tikrą lauko situaciją, bet ir gauti tam tikrus indeksus, kurie parodo ir augalo besivystymo tam tikrą lygį, augalų būklę, ar jie kenčia, ar jie auga normaliai ir panašiai. Tai kaip tik įgyvendinam projektą inovatyvios paslaugos aerodistanciniai dirvožemio tyrimai ir konsultacijos įgyvendinimą. Ir šito projekto pagalba bus sukurti tam tikri algoritmai, kurie leis iš nepilotuojamų orlaivių gautus duomenis interpretuoti ir įvertinti lauko fizinių parametrų būklę. Ar tai būtų suspaudimas dirvožemio, ar užmirkimas, ar organinės medžiagos kiekis ir kiti parametrai. Ir tik tai juos lygindamas, žiūrėdamas visą istoriją, ūkininkas gali priimti jo ūkiui naudingus sprendimus. Išsaugoti dirvožemį – vienas aktualiausių nūdienos agronominių iššūkių. Kaip konsultavimo tarnyba padeda žemdirbiams įgyvendinti ūkio tikslus ir tuo pačiu tvariai ūkininkauti? Labas, Karoli. Labas. Keista, bet dar dabar dažname ūkyje galvojama, kad derliaus kiekis priklauso nuo panaudojimų trašų kiekio ir derliaus padidėjimo siekime kuo daugiau trešiant. Suprantama, kad svarbu augalus aprūpinti būtiniausiamis maisto medžiagomis. Tik jas reikėtų atiduoti pagal augalų poreikį, subalansuotai ir tiksliai. Perteklinis nesubalansuotas trešimas yra ekonomiškai neefektyvus, bet to prisideda prie vandens taršos ir spartina dirvožemio degradacijos procesus. Gerai suplanavus ir atlikus tręšimo darbus padidėja maisto medžiagų įsisavinimo efektyvumas ir tuo pačiu auginamų augalų derlingumas. Visame pasaulyje ir Lietuvoje vis populiarėja augalų tręšimas kintama norma, kai trašos barstomas lauke pagal dirvožemyje esančias maisto medžiagas, pasitelkiant modernę tam pritaikytą žemės ūkio techniką. Kokie tręšimo kintama norma privalumai?
Privalumų galima suskaičiuoti tikrai nemažai, tačiau svarbiausia, kad augalai optimaliai aprūpinami maisto medžiagomis. O per keliarių metų laikotarpį suvienodamas maisto medžiagų pasiskirsimas ir augalų derlingumas skirtingose lauko vietose, bei pagerėja derliaus kokybė. Sureguliavus dirvožimo pH, geriau įsisavinamos kitos augalams būtinos maisto medžiagos. Be to, mažėja jų įsiplovimas ir dirvožimo degradacijos procesai. Tai prisideda prie aplinkosaugos išsaugojimo. Trešiant kintamą normą, derliaus nuėmimas visame lauke vienodėja, todėl lengviau planuotis transportavimą ir technikos paskirstymą. Konsultavimo tarnyba turi visas galimybes ir reikiamas priemonės atlikti tiksliojo trešimo kintamą normą paslaugos, o trešimo planai pritaikomi praktiškai visai žemės ūkio technikai. Vis tik prieš planuojant trešimą pirmiausia reikėtų žinoti, kokia dirvožemio situacija. Būtina išsitirti dirvožemio esančius maisto medžiagų kiekius, nustatyti dirvos rūgštingumą ir kitus parametrus. Kaip ūkininkas gali išsitirti dirvožemį? Norėdamas sutaupyti laiko, ūkininkai gali kreiptis į konsultavimo tarnybos augalininkystės specialistus. Mūsų konsultantai, bendradarbiaudami su klientu, įvertina laukų situaciją, parengia dirvožemio ėminių paėmimo planą, ėminius galima paimti į rankinių ir automizuotų būdų. Ėminių paėmimo vietos fiksuojamos, todėl norint įvertinti lauko situacijos pasikeitimą toje pačioje vietoje, ėminių paėmimas gali būti kartojamas po keliarių metų. Paimti ėminiai per trumpą laiką pristatomi į mūsų laboratoriją. Gavę dirvožemio tyrimo rezultatus, klientui parengiame maisto medžiagų turtingumo žemėlapius, o jei reikia, trešimo bei kalkinimo planus. Nuo vasario konsultavimo tarnyboje veikia laboratorija. Kokie tyrimai joje atliekami? Labą dieną, Lina. Labas, Ramunė. Laboratorija tyriama dirvožemio paviršinių ir gruntinių vandens, nuotekų, organinių trašų cheminė sudėtis, augalų NPK, atliekamo šiltnamio grunto analizės. Ūkininkai, neturintys tikslių agrocheminių dirvožemio tyrimų duomenų, daro nemažai tręšimo klaidų, kurios neigiamai veikia derlių, jo savikaina ir aplinkosauga. Taigi dirvožemio tyrimai būtini dėl subalansuoto augalo tręšimo. Laboratorija nustatome svarbiausius dirvožemio esančius makrokomponentus, tokius kaip judriosius fosforą ir kalį, pH, humusą, mineralinį azotą. Tirdami organinės trašas, nustatome, koks jos yra NPK kiekis, kokia nauda dirvožemį. Tiek dirvožemio, tiek organinių trašų tyrimai – tai medžiaga tręšimo planams sudaryti. Labai svarbu žemės ūkio gamyboje yra vanduo. Jo kokybė yra indikatorius nustatyti, ar žemės ūkis neteršia aplinkos. Išsityrus vandenį, galima žymiai prisidėti prie aplinkos tausojimo, patikrinti geriamojo vandens sudėtį. Ištyrę šiltnamio gruntą, kompostą, durpes bei laistymo vandenį, pateikime šiltnamininkams tarsi išklotinę, ko trūksta, ko per daug. O kas į laboratoriją gali pristatyti ėminius? Į laboratoriją ėminis gali pristatyti tiek žemdirbėjai, įmonės, bendrovės, mokslo ir mokymo institucijos, tiek ir pavieniai asmenys. Kaip turi būti pristatyta medžiaga tyrimui, daugiau informacijos rasite konsultavimo tarnybos interneto svetainėje. Tikimės, kad sukurtos ir kuriamos konsultavimo tarnybos paslaugos padės taupyti ir žemdirbių resursus, ir ūkininkauti, nekenkiant aplinkai bei visuomenės sveikatai. Thank you.